52-55. Netrukus paskutinės 10 minučių šiose rungtynėse ir Lietuvos rinktinė pradės jas atsilikinėdama 3 taškais. Ir toliau lietuviai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių 27-20. Tačiau padažnėjusios klaidos ir spragos gynyboje, nespėjant paskui dalį Makedonijos rinktinės krepšininkų, leidžiant tam pačiam Stojanovskiui išmesti 2 tolimus metimus. Ir galų gale atrodo, kad Makedonijos rinktinė atriša Lietuvos rinktinės krepšį, metant tolimus metimus. Kur kas geriau jie tai darė trečiajame kėlinyje negu per pirmuosius 2. Ir vis dažniau ir drąsiau ryžtasi atakuoti krepšį. Šį kartą pro šalį. Ketvirtajame kėlinyje Mantas Kalnietis, Tomas Delininkaitis, Jonas Valančiūnas, Linas Kleiza ir Simas Jasaitis. Kalnietis Kleizai, šis iš vidutinio nuotolio netikslus. Lino Kleizos metimas šiandieną taip ir nesurado savęs, kol kas bent jau Linas Kleiza. Ir dar 2 taškai. Sokolovas šį kartą pasižymi 52-57. Kleiza. Janui Valančiūnui. Čia pat Mantas Kalnietis. Delininkaitis iš toli. 3 taškai, 55-57. Samardžyskio užtvara. Stojanovskio vis tiek lieka 2 Lietuvos rinktinės krepšininkai. Netikslus metimas. Tačiau kamuolį pats Stojanovskis ir pasiema. Na, dabar čia dar vienas šansas tolimam metimui. Perdavimas broliui. Damjanas pataiko. 60-55. Kalnietis. Ojojojojoj, netikslus perdavimas. Jonas Valančiūnas susigražina kamuolį savo ir visai Lietuvos rinktiniai, kuri galės pratęsti savo ataką. Kalnietis Delininkaičiui. Dar vienas šansas Tomui Delininkaičiui, šį kartą pro šalį. Nebuvo galimybės Stojanovskiui veržtis link krepšio. Pozicinė Makedono ataka. Samardžyskis prieš Liną Kleizą. Nepaisant ūgio persvaros įveikti fiziškai galinga Lina Kleiza yra labai sudėtinga, o vėliau dar ir sužingsniuoja. Makedonijos rinktinės puolėjas Nikolovskis. Simas Jasaitis. Linui Kleizai. Šis tarp 2 krepšininkų dvigubina gynybą prieš Liną Kleizą dažnai. Šį vakarą Makedonai. Tomas Delininkaitis priverčia pažeisti taisyklės Vojdoną Stojanovskį. Damjaną, atsiprašau, Stojanovskį. Ir čia dar vienas keitimas Makedonijos rinktinėje. Iš karto ant suolo sadina Damjaną, išleisdamas Marko Simonovskį. Marijanas Lazovskis. Devintasis Tomo Delininkaičio taškas. Jis ir Adas Juškevičius traukia šį vakarą Lietuvos rinktinę. Na, pridėkime dar ir Joną Valančiūną, tačiau pats Jonas dažnai tiesiog maitinamas kamuoliais yra gynėjų. O čia klysta Makedonijos rinktinė. Dabar rungtynių arbitrai aiškina Makedonijos rinktinės krepšininkams, kodėl kamuolys yra atiduodamas Lietuvos rinktinės krepšininkams. Tomas Delininkaitis grąžina už šoninės linijos kamuolį. Čia pat Mantas Kalnietis. Linas Kleiza.
Valančiūnas Simui Jasaičiui, vėl Kleiza jau prašė kamulio nuo pat atakos pradžios, netaiklus metimas, nepavyksta užbaigti rezultatyviai atakos ir Jonui Valančiūnui, tačiau pražanga prieš Joną ir 2 metimai nuo baudų metimo linijos. Mindaugas Kuzminskas grįžta į aikštelę kartu su Deividu Dulkiu. Jonas Valančiūnas prameta nuo baudų metimo linijos 56-60. Tie patys 4 taškai, dabar tik tai vienu gali sumažinti skirtumą Jonas Valančiūnas, tačiau ir antroji bauda skrieja pro šalį. Linas Kleiza vėl pirmas prie atšokusio kamulio. Šiandieną Linas galbūt ir nerenka savo įprastų taškų, tačiau jo darbas kovojant dėl atšokusių kamuolių ir ieškant komandos draugų, tikrai pastebimas ir labai naudingas. 58-60. Iš toli bando atsakyti Makedonijos rinktinės Stojanovskiui, nepavyksta pataikyti. Kuzminskas grąžina kamuolį Lietuvos rinktiniai, Mantas Kalnietis į kraštą Deividui Dulkiui. Gaila, bet netaiklus metimas ir čia vėl Linas Kleiza dėmesio centre. Atkovotas kamuolys ir pražanga prieš Liną Kleizą. Predragas Samardžyskis įsitikinęs, kad nieko čia nebuvo. Jam trečioji asmeninė pražanga šį vakarą. Linas Kleiza prie baudų metimo linijos. Bus įdomu, aišku, išgirsti, ką Kęstutis Kemzūra ir krepšininkai kalbės po šio vakaro dvikovos. Aišku, tik tai viena, kad turbūt tikrai bus akcentuojamas tai, kad tik tai pirmosios kontrolinės rungtynės, na, jų daug ir nelabai ir bus, žinant, kad po olimpinis atrankos turnyras Venesueloje jau visai ne už kalnų. Liepos 2-8 dienomis Venesueloje suvažiuos rinktinės iš viso pasaulio ir kovos dėl tų kelialapių. Stojanovskis, tolimas dar vienas jo tikslus metimas ir makedonai gali vėl šiek tiek lengviau kvėpuoti. 59-63. Mažiau nei 6 minutės lieka žaisti. Linas Kleiza, 3 taškai. Linas Kleiza įsižaidžia ketvirtajame kėlinyje, jau 7 taškus vien tik tai šiame ketvirtyje renka Linas Kleiza. Stojanovskis. Atmestas kamuolys ir dar vienas taiklus tolimas metimas. Makedonijos rinktinė greičiau ir tiksliau atrado kelią link lietuvių krepšio, metant tolimus metimus. Mantas Kalnietis. Taiklus jo dvitaškis, dar pasaugojo Linas Kleiza. Manto metimą 66-64. Stojanovskis į kraštą Sokolovui. Šis šokdina Kalnietį ir praktiškai identiškų metimų atsako ir Sokolovas. Individualiai pradėjo žaisti abiejų rinktinių krepšininkai. Deividas Dulkis, Kleiza. Išmuštas kamuolys jam. Pirmoji Sokolovo pražanga. Nestipriausia sudėtimi žaidžia ir Lietuvos komanda, kuri turi daug krepšininkų, kuriuos dar reikia išsibandyti iki galutinio 12-ko suformavimo. Ir šiandieną, kadangi tik tai pirmasis kontrolinis mūšis, daug eksperimentų, daug pabandymų iš Kęstučio Kemzūros, žiūrint į tuos sprendimus, kuriuos daro treneris aikštėje. Tačiau ateina tas laikas, kai
vis tiek tas pergalės norėtųsi. Taip vienaip ar kitaip. Ir Linas Kleiza stoja prie baudų metimo linijos. Jis tampa vienu ryškiausių krepšininkų ketvirtajame kėlinyje. 65-67. Štai taip, 12 taškų. Ir dabar 13-asis, 9 iš jų surinkti ketvirtajame kėlinyje. Daug metė per pirmosius 3 kėlinius, daug nepataikė Linas Kleiza. Tačiau dabar, kai komandai to labai reikia, žaidžia puikiai ir labai svarbu, kad taip ir toliau gerėtų ir gerėtų Kleizos bei visos Lietuvos rinktinės žaidimas. Sokolovas prieš Juškevičių. Kleiza atitrūksta. Metimas iš toli ir 3 taškai. Linas Kleiza. Taip, čia yra Linas Kleiza. Kitaip nieko ir nepasakysi. 69-67. Apšilo kojas Linas Kleiza. Ir įsivažiavo su kaupu. Išmuštas kamuolys. Iš Stojanovskio rankų. Makedonams lieka 8 sekundės užbaigti štai šią ataką. Sokolovas ieško komandos draugų. Nėra pražangos. Kleiza patikimai uždaro varžovą ir sužingsniuoja. Nikolovskis dabar sužingsniuoja. Antanas Kavaliauskas vėl aikštėje. Deividas Dulkis, pameta kamuolį Deividas Dulkis ir skaudžiai dabar nubaudžiama Lietuvos rinktinė. Taškai po klaidos. Vėl sakau, bet tokių klaidų mažiausiai ir norėtųsi. Linas Kleiza. Ir toliau imas iniciatyvas. Šį kartą gal kiek ir persistengė Linas. Iš labai nepatogios situacijos atakavo. Kamuolys net neliečia lanko. Rezultatas lygus ir pražanga Deividui Dulkiui. Žaidžiant Lietuvos rinktinėje, tai yra, aišku, jam debiutas šiuose kontrolinėse rungtynėse. Jis tikrai toli gražu ne pats geriausias. Daugiau kažkaip buvo tikimasi bent jau iš Deivido Dulkio. Iš kitos pusės ir kiti krepšininkai nesužaidė ir laiko Deividui Dulkiui pasirodyti dar turėtų būti. Aišku, ateis tas metas, kai Kęstutis Kemzūra dar turės pasakyti tiesiog ačiū kai kuriems žaidėjams. Mantas Kalnietis. Iš vidutinio nuotolio metimas netikslus, tačiau Mantas suskumba prie šokusio kamuolio ir kartu su Linu Kleiza suteikia šansą Lietuvos rinktiniai vėl išsiveržti į priekį. Mindaugas Kuzminskas pernelyg susispaudė prie Kuzminsko Lietuvos rinktinės krepšininkai. Dabar šiek tiek išsisklaido. Čia Adas Juškevičius gudriai žaidė prieš Predragą Samardžiskį, tačiau pražangos nėra. Nepaisant to, kad pašokdino ir ant savęs. Tiesiog pritraukė Predragą Samardžiskį. Čia Stojanovskis bando vėl naudoti tą patį ginklą, kuris labai gerai veikia. Tai yra tolimi metimai paskutiniam atakos sekundėm. Šį kartą nepataiko. Mantas Kalnietis. Atmestas kamuolys Linui Kleizai. Linas Kleiza iš toli. Nesėkmingai. Šaltesnio proto trūksta Lietuvos rinktinėje tokiu metu. Noras dabar yra didelis jau laimėti, o ant karštųjų to padaryti gali būti labai sudėtinga. Ir čia dabar kur kas viską geriau sustrategavusi. Makedonijos rinktinė pelno 2 taškus dėka Predrago Samardžiskio.
Makedonijos rinktinė vėl priekyje 2 taškais. Pirmosiose kontrolinėse rungtynėse, kuriuose žaidžia Lietuvos rinktinė ir kol kas jie vienu žingsneliu arčiau pergalės šį vakarą. Tačiau ne apie pergalę, turbūt pagrindinių dalykų reikia galvoti šį vakarą. Reikia daryti išvadas ir Kęstučiui Kemzūrai, ir patiems turbūt žaidėjams. Pasisemti tai, kas buvo gero, ir nedaryti to, kas buvo blogo ateityje. O to broko nori, nenori buvo daug. Tačiau dabar kiek daugiau nei minutė ir visi šansai pakovoti dėl pergalės. Mantas Kalnietis. Klysta Mantas. Nebeskuba jau Makedonijos dabar rinktinė. Tirpstantis laikas yra jų sąjungininkas. Stojanovskis per Liną Kleizą ir štai taip. 74-69. Mantas Kalnietis. Labai skubotas metimas. Ten ranka buvo vėl to paties Simo Jasaičio. Iš kažkur tai. Jonas Valančiūnas atrodo šiek tiek susižeidžia. Minutės pertraukėlė. Tuo metu čia skelbiama Klaipėdoje. Iš pradžių jie pasirodė jums. Vienišas, liūdna kartais būna. Po to jau jūs, mielosios, rašėte jiems. Šitie visi laiškai priklauso tau. O tada jie sėdo skaityti jūsų laiškų. Pirmoji daugiaserijinio kasdieninio realybės šou Ūkininkas ieško žmonos serija jau birželio 21-ąją, ketvirtadienį, 21 valandą per TV3. 71-74. Klaipėdoje kol kas banguoja arena. Ar mažiau nei minutė iki rungtynių pabaigos. Lietuva, Makedonija. Yra pirmosios kontrolinės Lietuvos rinktinės rungtynės. Rytoj 19:30 per TV3. Iškart antrosios su Graikijos rinktinė Kaune. Žodžiu, įtemptas savaitgalis Lietuvos rinktiniai. Labai rimtas treniruotės. 4 asmeninės pražangas turi surinkęs Čiukovskis, tačiau jis aikštėje kartu su Predragu Samardžyskiu ir Makedonijos rinktinės krepšininkai dar ir turi kamuolį savo rankose. Sokolovas vaikosi dabar Makedonijos krepšininkus lietuviai, bando kartais ir padvigubinti. 10 sekundžių iki jų atakos pabaigos. Stojanovskis iškiša kamuolį, tačiau Linas Kleiza sugeba jį išmušti varžovą iš rankų ir maža to, dar ir kamuolys. Jos rinktinės paskutinės atakos ir susigrąžina kamuolį į savo rankas. Tačiau turi 3 taškų deficitą ir Kęstutis Kemzūra minutės pertraukėlės metu rengė ataką, kurios Smaigalyje, bent jau kaip supratau, iš visų pirma turėtų būti tolimas metimas, rengiamas planas arba Linui Kleizai, arba Simui Jasaičiui, bet kuriam iš rinktinės žmonių galinčių pataikyti iš toli. Ir su keletu variantų Kęstutis Kemzūra rengiasi paskutiniai atakai. Pasižiūrėsime, ar pavyks viską įgyvendinti taip, kaip suplanavo Lietuvos rinktinė. 74-71. Adas Juškevičius Tomui Delininkaičiui. Mantas Kalnietis. Ir nepavyksta įdėti iš viršaus, tačiau nebe varžovo pražangos. Ir 5. asmeninė Čiukovskio pražanga, jis palieka jau aikštę arba paskutiniam 20 sekundžių, arba dar pasižiūrėsime, kiek čia užtruks tos varžybos. Tuo metu Mantas Kalnietis stoja mesti 2 baudos metimų.
galvojant apie pergalę, žinoma, scenarijus kol kas ir toliau lieka palankesnis makedonams. Vėl labiau, kad Mantas dar ir prameta pirmąjį baudos metimą. Ir antrasis. Skrieja pro šalį, dar ir nepavyksta atsikovoti kamuolio, o Linas Kleiza tiesiog užšoka ant Predrago Samardžyskio. Antroji. Lino Kleizos pražanga 71-74. Sunerime Lietuvos rinktinės sirgalė. Jonas Valančiūnas sėdinamas ant suolo. Dabar žemesnių penketukų bandys tiesiog apsiginti Lietuvos rinktinės krepšininkai. Pražanga. Mantui Kalniečiui antroji, seks 2 baudų metimai, ar ne, dar neturėjo 4 komandinių pražangų lietuviai. Ir štai dabar. Žaibiškai dar kartelį pažeidžia taisyklės Mantas Kalnietis. Iš Darko Sokolova ir dar nėra metami baudų metimai ir Mantas Kalnietis susidirba 3 pražangą iš eilės, o jau 4 jo sąskaitoje. 71-74. Ir dabar Jonas Valančiūnas vėl grąžinamas kovoti dėl atšokusio kamuolio. Na, o Makedonijos rinktinė reikia sutikti, kad po tų pragariškai sunkių rungtynių su Rusijos nacionalinė rinktinė padarė visai neblogas išvadas. Ir žinant tai, kad tai yra komanda be Pero Antičiaus, be Vlado Iljevskio, be Bauma Kalebo, jie šiandieną sužaidė tikrai gerai. Linas Kleiza nuo lentos, taiklus tolimas metimas, 74-76, mažiau nei 8 sekundės, 7,9. Ir čia atrodo minutės pertraukimą. Sudėtinga Lietuvos rinktinės situacija, baigiantis 4. kėliniui rungtynėse Lietuva-Makedonija, tačiau Linas Kleiza štai šiuo metimu dar atgaivino viltis. Beveik 8 sekundės, kamuolys Makedonijos rinktinės rankose, tačiau dabar jų persvara tik tai 2 taškai. Čia greičiausiai seks greita pražanga, dar viena. Nebent pavyktų perimti kamuolį. Pražanga. Adas Juškevičius. Spėja prasižengti 1 sekundę. Sudeginta. 74-76. Jonas Valančiūnas vėl grąžinamas į aikštelę, pakovoti dėl atšokusio kamuolio. Stanovskis prie baudų metimo linijos. Prieš tai abu sumetė, dabar būtų visai smagu, kad vieną pramestų. Deja, 74-78, Mantas Kalnietis. Čia pat Adui Juškevičiui tolimas metimas net sėkmingas ir Lietuvos rinktinė nesugeba įveikti Makedonijos komandos net ir po metų laiko. Na, nieko nepadarysi. Čia yra kontrolinės varžybos. Rytoj antroji dvikova Kaune su Graikijos nacionalinė komanda, o šios rungtynės baigėsi 74-78. Apie ką pakalbėti tikrai bus. Visiems aš atsisveikinu iki rytojaus. Gero vakaro.